Labas rytas visiems, rytas nekoks, žodžiu, mūsų pakavimasis nesibaigė. Tai vakar policininkas sakė, gali čia nais drąsiai nusimest palapinę, kur norit, tai aš prie traktoriuko, Viljamas biškį arčiau sraigtasparnio leidimo vietos. Tada vėl ryte policininkas tas pats atvažiavo, sako, čia kaip ir negalima, reikėtų nebent tenais jums toliau statyti prie toleto. Plius čia artis sraigtasparnio nusileidimo vietos, bet prie toleto statytis tenais ant tos pievos $50 naktis žmogui. O bikepackeriuose tipo 25, tai dvigubai pigiau. Tai sako, geriau tenais gal statykitės. Gerai, sakau, supratau. Sakau, dar čia baigiu prie kompo dirbti ir papojas. Po poros valandų, nu aš matau vlogą, atvažiuoja vėl kitas automobilis, kažkokie rangeriai. Sako, čia negalima stovyklauti. Sako, ką tu čia darai? Sako, slėpiuos nuo lietaus. Sako, kodėl? Aš taip paskui mintysiai galvoju, nu kada draudžiama dienos metu būt palapinė pasistačius. Nu taip, sako, policininkas sakė, čia sako, kad man reikės ten varyti. Nu tai gerai, sako, tai kodėl tu čia esi? Nu žodžiu, paskui jie išvažiavo. Paskui vėl policininkas atvažiavo. Tai policininkas sako, nereikės tau dabar čia už šią naktį mokėtų $50. Bet sako, jo, tada kitą naktį jau varyk į bikepackerius. Čia gatvelės gale. Gerai, sakau, dėkui. Vėl atvažiavo tie rangeriai, moteris. Ir žodžiu, ta moteris ir laukia ir stovėjo vos ne, kol aš viską susipakuosiu. Nu, va, kas būna, kaip paklausai. Būtume su Viljamu į tą apleistą namą, būtų turbūt ramu. Žodžiu, jaučiamės kaip didžiausi salos nusikalteliai, kurie mus čia visi persikėjo, tik tais pamatė palapinę. How are you? Still alive. Still alive, you know. We're unwanted on the island, apparently. Yeah. But apart from that, I feel pretty good. I had a good sleep, so that was nice. Me too. Nice. Till the police officer, like, starts knocking to my tent. Yeah. See, I'm still confused because... Again, I mean, I think he figured out that he fucked up. Yeah. That he told us to camp here. I think so. I think he maybe... thought that we will pitch our tent somewhere like deeper or right. On the field. Right, instead of just being right out in the open in front of. But he said that, like front of the police station. Well, he said that when it was just the three of us, right? When he was like, you know, driving by. Yeah. But when he came out to end up saying, hey, what are you doing? He was surrounded with other officers. Or not other officers, but just other people. Yeah. So I think they were the ones that ended up encouraging him to end up telling us off. But yeah. At any rate, I don't really care. I don't even know what I want to do anymore. I might want to leave this place. But what do you want to do? You want to go exploring? I want to go eat. Okay, we can do that. First of the thing, yeah. Then we will see. I check tomorrow is better. I mean, tomorrow totally no rain. Okay. Do you really want to sleep another island? Or sorry, sleep another night on the island? In the abandoned house? I mean, the thing is that he told me, the police officer told me, he said, like, make sure that your, like, yeah, next night will be in the, in the tent area. In the camping ground. Otherwise, they'll... I mean, if he not find us over there, he'll start searching again us. Yeah. That's the funny thing. The most wanted criminal. Most wanted, yeah. Who saw two guys? One on the bike, one on the foot. They can't be far. Yeah, they're still dangerous. Armed and dangerous. Yeah. Be careful of those. Yeah. Let's go get some food and then we'll figure out what to do afterwards. Okay. Jo, aš manau, kad policininkas kaip pasiūlė, jis negalvojo, kad mes čia tiesiog nusimesim palapinės, o gal kažkur giliau pavarysim. Ir jis turbūt suprato, kad jisai pats yra dabar fucked up situacijai, nes mums pats pasiūlė ir dabar čia realiai turi mus ir išspirti kartu su kitom institucijom. Tai, nu, naktis praleista, dar netai blogai, šiaip gerai mėgojom.
važiuojam į tą patį barą, nes vienintelis baras visoje saloje. Dar turiu koinsų. Pūlą galim pažaisti. Vilas nusipirko bilietus jau keltų. Tai pusė trijų jo keltukas. Išplaukė jau iš salos, nes jam dar apie 5 dienos reikės dasigauti Christchurch'o, kas yra apie 500 km. Ir jis tą padarys autostopu, nes dviračių neturi, dabar tik jo daiktai. Tai ir šiaip čia užsikniso, kad čia mus visi medžioja, mus gyvenančius palapiniai, tai jo, išplauksiu. Yep, thank you so much. Jo, tai atsisveikinsim. Na savo, dabar čia dar stikai lyja. Ruožas tokiais. Tai žiūrėsiu, koks čia šiam planas, pasižiūrėjau žemėlapį. Saloj, taip, čia visaip. Tai žiūrėsiu, ką čia šiandien dar veiksiu, nes vis tiek darbų turiu ir prie kompiuterio. Plius man šiandien pirmoji tokia kaip ir laisvadienio diena, tai man tik prasideda laisvadienis. O Vilui tai jau viskas, baigėsi kelionė. Jos skrydis greitai į Australiją. Dar ten mėnesį padirbės. Tada biškiu į Tailandą aplankyti draugą ir tada grįš į Kanadą. That's right. That's right. Nu, saulė vėl išlindo. Jo, šiandien oras tai žiauriai neprognozuojamas. Palidėsiu vėl iki kelto. Jam iš pusvalanduko plaukimas jau. Aš ten dviratį palikau. Next ferry. So usually it's 5:30. Yes. Last ferry. Done. Okay. I'll see you around. Yeah. Good luck. Don't with know your how. Hitchhike. Don't know when, but I'll see you again. One day. Ką, viskas. Išlydėjau vilą, kadangi čia pakankamai pasisėdėjom ir greitos dienos eina, tai ir valandos, tai nenorėjau rizikuoti per tą lietų. Aišku, dabar jau nurimo. Panašu, kad jau nurims tas lietus ir rytoj bus ok, tai rytoj einu į žygelį. Nešiuosi savo trispalvę, vieną iš trijų. Jo, tai šiaip Faina, tikrai pasibuom su Vilu, gera pažintis, jisai ten patirties labai daug turi iš savo kelionių, tai va fainai pamandravom, pasidalinom istorijom, gal dar susitiksim. Tai šiandien glaudžiuosi tam pačiam bariukiui ir galvoju, kad šiandien apsistosiu tam bikepackeriu, tam, nu, kempinge, kad čia daugiau policija nepersikiotų, nes manau, kad jeigu tenais neapsistosiu šį vakarą ir kažkur lysiu krūmus, tai vėl būsiu paieškomas visoje saloje. Nes dar šiandien pasakė policininkas, kad apsistok tenais. Tai jeigu ten manęs neras, tai vėl prasidės cirkai. Jo, tai kažkaip nesinori tų daiktų tasytis iš kairės į dešinę ir tą dviratį laikyti čia lauke prie baro, tai manau ten apsistosiu, tai turėsiu rytoj žygelį, žiūrėsiu kokio ilgumo, kokio atstumo, bet rytoj pasieksiu tuo pačiu ir savo piečiausią tašką kelionės ir tenais kažkur pririšiu trispalvę, kad plazdėtų. Šokio kalno nebus, taip kaip žadėjau, bet bus toks fainas paminėjimas, kad tai pats piečiausias mano šitos kelionės Zelandijoje taškas.
O antrą vėliavėlę, manau, kad smeigsiu jau į Taranakio kalną, ugnikalnį, kuris yra šiauriniai saloje, tai kaip pravalėksiu visą vakarų pakrantę ir vėl perskilsiu keltu per Kuko sąsiaurį ir atsidursiu Wellingtone ir turėsiu vėl aukštinkilti. Aš privažiuosiu tokį ikoniškiausių turbūt ugnikalnių Zelandijos, Taranakis. Ir jame smeigsiu antrąją Lietuvos trispalvę, kuri pildosi irgi jūsų vardais. Jeigu kartais kažkas neįvyktų ar nepavyktų su šito ugnikalniu, ar, ta prasme, nu, dėl viso pikto yra dar kitas ugnikalnis, į kurį kopsiu. Jisai vadinasi Ruapehu. Tai irgi jį lipsiu, tai tada galėčiau jį dar įsmeigti trispalvę. Bet šiaip planas į Taranakį. Ir tada trečioji vėliavėlė keliaus į... Yep, thank you so much. Thank you. Keliaus į patį šiaurinį kelionės tašką, kur man pavyks, tikiuosi, pasiekti sėkmingai. Tai bus Teroha Spirit Tree. Nežinau, čia nais apskritai prieinama. Kiek prieinama, tai matau iš Google Maps'ų, kad jie... Nu, o keletą taškelių yra, kur žmonės gebėjo nusigabenti, tai, žodžiu, kiek pavyks man dasigauti iki šiauriausio taško, tiek ir eisiu, pasidarysiu lazdą ir smeigsiu su trispalvė. Tai šiaip bus visai taip simboliškai ir pažymėtos jos, visos trys. Piečiausias, šiauriausias ir Taranakio ugnikalnis. Aišku, būtų gražiausia, piečiausias, šiauriausias ir aukščiausias, kas yra Kukas. Ne tuo laiku keliauju Zelandiją, kad kopti Kuko kalną ir gidai atsisakė tą, nu, tarpsme, jau pasakė, kad nebe sezonas, tai nieko nebegali padaryti ir teks kitą kartą grįžti man į Zelandiją ir kopti Kuką. Sakė, gali ir Viljamas prisijungti, tai būtų fainai. Na, o dabar rizikuoti gyvybę, tai tikrai nesinori dar. Dar nesinori rizikuoti gyvybę. Tai, žodžiu, Kukas dar turės būti užkoptas. Tai, o dabar jo, rytoj kabinsiu vėliavėlę ant savo piečiausio taško šitos kelionės. Nu, važiuojam, pažiūrėsim, ką tie bikepackers gali pasiūlyti. Nusimest palapinę noris daiktus ir kad ramiai galėčiau čia eksplorinti. Jo, kai tokia maža salytė, tai turbūt čia gandas greitai pasklido apie mane ir Viljamą. O čia tie pavojingi nusikalteliai. Viskas, Kanados ir Lietuvos reputaciją sugadinom šitoj saloj. Gal dar ištaisysim. Ok, receptionas čia nais, matau. Hi. How can I help? I just came by bicycle and I think I would like to take maybe 3 nights in the tent. No, the tent site's closed. We're closed for the winter. Oh, really? Yeah. It's too damp and wet and the whole thing's closed. Okay. So we've got nothing inside. We're totally booked out. The whole building's booked out. So we don't have anything here in our site. So no recommendations for the tent? Alan's Base Camp. Okay. Where is that? So he's up here. 1.4. Yeah, I can see that. Yep. So the only thing, if you wanted to stay in the township, would be to stay at the hotel. Okay. That'd be your only option to be with Wi-Fi. I see. Well. Yeah, so okay, sorry, that's all I can do. Yeah, thanks for information. Okay. Thank all you. Right, bye. Okay, bye-bye. Nu dėja. Pirmą kartą susidūrus tokia situacija, kad palapiniai zona uždaryta žiemai.
tik tais viduje galiu nuomotis, nu, tarkim. Ir tai atrodo, sakė, viskas užbukinta. Tai važiuosim į mūsų nužiūrėtą Viljamo vietą, į tą pleistą namą. Galiu net iš čia iš tiesų parodyti. Realiai už tų krūmų, už tų medžių, tenais ant kalno, tas apleistas namas, kuris pardavinėjimas. Nes ką jinai nurodė, tai čionais dabar į kalną realiai 1.5 kilometro kilti. Aš nenoriu taip giliai varyti tą salą su dviračiu, noriu kažkur čia vietoj būti. Nu, supratau, tai opcijų kaip ir nėra. Nu. Bet tas va namas tolumoj, pilkas. Ten iš tiesų visas kvartalas pardavinėjimas, 4 ar 5 namai. Visi ten, kaip jie visi tušti, tai nusimėsiu kažkur pakampį, kad ir labai daug šviesos nešvietinėsiu, kad nesimatyčiau, bus gerai. Niekam netraudysiu, nes čia labai kažkaip visi išpratė dėl tų palapinių. Tai realiai turi važiuoti už miestelio, kad pasistatyti palapinę. Bent žiemos laikotarpiu, o vasaros laikotarpiu, tai kaip ir tas backpackers turi tą vietą palapiniam. Bet sakė, vasaros laikotarpiu čionais būna 4-5 tūkstančiai žmonių. Ir iš jų tik tais 400 vietinių gyventojų. Tai įsivaizduot, koksai kiekis. Tai čia viskas būna turbūt užbukinta, visi apartamentai. O palapiniam jo nelabai daug pasirinkimo. Šiaip net kai ir su zelandiečiu, va čionai išnekėjau, va to keliautojų. Tai irgi sakė, kad iš tiesų va taip dviratininkam nėra labai pakankamai išvystyta tas reikalas, kad su palapiniam. Nes dažniausiai visi Zelandija atlėkė su be nieko, įsinuomoja kemperį. Ir turi ten, tarkim, savo palapinytį, jeigu reikia. Bet taip va dviratininkam, tai čia gan griežtai bauduoja. Nes, pavyzdžiui, net sakė, dabar pasikeitė įstatymai prieš 2 metus. Tai realiai visi tie kemperiai turi turėti tualetą. Anksčiau, sako, dar buvo galėjai turėti tokį bio tualetą, kokį aš tarkime turėjau Atlantę. Kad gali maišą įdėti ar dar kažką ir tokį tualetą turėti kaip rankinį. Bet dabar turi grinai instaliuotas būti automobilį, karavane. Jeigu ne, to nėra, tada tik tais gali su savo mašina stovyklauti tik tais tuose free kempinguose. Jeigu kažkur kitur, iškart sako, bauda vasarą bent jau 2000 Zelandijos dolerių. Štuką eurų. Bam! Sako, jie medžioja žiauriai. Tai čia taip pakankamai jie griežtai. Ir sako, įdomu tai, kad tu va kaip dviratininkas su dviračiu atvažiuoji kažkokį va vietovę, kur yra šalia tualetas, ne, kažką ir vis tiek jie bauduoja. Nes tu neturi su savim tualetu. Na šuočiu, tokiai nesaunė biškiai. Na nieko. Visos situacijos išsprendžiamos. Nu, žodžiu, dar čia atsisėdėjau, pasidariau darbų, kurių nelabai paspėjau pasidaryti palapiniai. Arba tiesiog čia maloniau, geriau. Klausiau, kiek kelių dirbate. Ai, sako, pagal žmonės. Paskui ant pačio gal suskambinam su varpu ir tada turi išeiti žmonės. Supratau, sakau. Tai gal neįsiu paskutinis, o išeinu truputį anksčiau ir dabar kylo ant to kalno, pasidarysiu eksperimentą. Numesiu švieselę savo ciklopą ir pasižiūrėsiu, ar nusileis truputį čia žemiau miestelio, žiūrėsiu, ar iš apačios matosi šviesa. Tada žinosiu, ar saugu palapinėje deg šviesa ar nesaugu. Žodžiu. Viskas, paliekam apartamentus. Yra taisyklė, jeigu batai purvini, tai visi palieka purvinus batus prie durų ir eina tada į barą. Nes čia daug visokių ir žvejų, ir ūkininkėlių. Tai hebra po visokius molynus tenka pavaikščioti jiems, tai tokios taisyklės.
Užkilau to kalniukų, tai realiai net čia net to testo nereikia, nes už šito namo yra miesto panorama. Čia kažkoks garažiukas, kuris pilnai užstoja. Va ten tolumoje matosi namukas, kuris vienintelis gali iš tiesų identifikuoti, kad kažkas ne to. O taip, tai čia nais nieko. Aplinkui visur krūmai, ten krūmai. Tik tais paėjus. O už namo truputį atsiveria įlankos, bet tai čia man negrėsi. Tai manau, čia nais aš saugiai ir prabūsiu dar šitas naktis. Mes iš pradžių su Viljamu galvojom, gal čia nais statom, bet kai tas policininkas pasiūlė prie nuovados pasistatyti, tai ką, žinau, galvojom, nu okei, ten tikrai viskas bus gerai, nu bet va, visi dar šiandien ryte supuolė tarnybą, sako, varykit iš jo. Nu gerai, varom. Mano pats policininkas jo tikrai neįtarė, kad čia tai bus. Fū, geras čia kalniukas, blemu užkilti. Trumpas, bet žiauriai status. Gerai, statau tada palapinę. Viskas, viską pasistačiau. Viskas čiki. Galima padaryti eksperimentą. Iš kaip matosi toli palapinė. Čia dar biškį matos. Čia miestelis. Tenais tiksliau yra, kur taip ryškiai šviečia, yra įlanka ir keltas. O pagrindinė gatvė, tai štai čia nais. Ne ten, bet čia, tai... Aš iš čia jau nematau savo raudono šviesos. O jeigu einu šoną biškį gatvės. Žodžiu, padariau testą. Tai jeigu nuo gatvės, tai principė beveik niekas nesimato. Tušia. Nu, gal dviem kampais galima pamatyti, bet ir tai čia tik tais naktį ir jau vis tiek išgirsiu, kai važiuos. Tai kaip ir super. Bliamba, šiandien koks gražus dangus. Žiūrėkit, kokią fotkytę pavyko padaryti. Kosmosas. Visai neblogai su iPhone'u. Nes man atrodo, atsipurtė mano sensorius ar kažkas tokio su kamera, tai jis nebepadaro naktinių nuotraukų. Žaliai mėlynai ten fotkina su išlaikymu. Nusprogo visai, nusipurtė kamera. Jo. Su Vil susirašėm, tai jau jam pavyko į Verkalgil pasiektą miestelį. Dedukas kažkoks pavežė su mašina, tai dabar du nedieną bandys pasiekti. Jo, nu ką, o aš toliau tęsiu ekspediciją. Rytoj miškelį ir jo, rytoj skelbsiu konkursą, nes jūsų jau susirinko YouTube 170 tūkstančių, tai... Ačiū už palaikymą, ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad komentuojat, tikrai smagu. Ir rytoj paskelbsiu konkursą, sąlygas, ką laimėsit, koks prizas, ir manau, bus visai įdomu. Tai, manau, susitiksim rytoj, vloge, ir kelyje į mišką. Čiau.